mum patinka. Tu matai, jau, kad su juo gal pašnekėt. Žinai, čia prišaudo darbuotojai, kaip sako. Koks paplanceris? Influenceris, dedukai. A kas tas ir? Brūžina kitiem žmonėm, kad darytų žydą lyg prantį. Ne, Anutė man brūžina į klyną, kad man kitiem būtų gerai. Labas visiems, sveiki atvykę į dar vieną SDRP epizodą, kur šį kartą mes stebėsime Gintariaus nuotykius. Kažkas ten sakė prieš tai, Gintarį pamiršai. Ne, pamiršau, Gintaris yra, Romis yra, Virgis yra. Hebrytė klausinėja, kažkada buvo klausę, kaip siautinius, kaip rimantė. Nu, nefilinu už tų personažų, aš jaučiu jų nebetesiu, tai tiesiog arba kokį nors padarysim crazy eventą sugrįžimą. Tai nebeklausinėkit komentaruose. Mano pagrindiniai personažai kol kas yra trys. Nebent sukursim kokį nors naują. SDRP yra jėga, bet susilaukim ir įdomių dalykų, kur žmonės sako, nu blemba, jūs čia griežtai, nei labai sunku ten pas jūs patekti. Neslėpsiu, tai galbūt yra sunkiau, bet mes norime pritraukti ir naujų žmonių, kurie niekada neroleplayino, ir juos supažindinti su šiuo įdomiu žanru. Kaip tai padaryti? Svarstėm su administracija ir kilo idėja, kad mes pamokysim. Bet nemokysim per kokį live streamą, nekursiu video, aš nekelsiu. Ateisit į SDRP Discordą, galite rasti Discordo linką po šio video ir rasite formą, kurią galėsite užpildyti, kodėl jūs norite išmokti roleplay. Ir kas savaitę arba kas dvi, priklausomai nuo poreikio, kiek žmonių susirinks, grupelėmis po 20-30 max žmonių mes eisime į Discord voice'ą, pavakarosim, pasėdėsim, pakalbėsim apie roleplay'ų, apie personažo kūrybą, apie tam tikras taisyklės, kad jūs suprastumėte, kaip visą tai padaryti. Ir tada lengva ranka galėsite eiti pildyti tos whitelist anketos. Tokie tikslai su SDRP. Aš jau šitą postą buvau Facebook'e pasirašęs prieš kokią savaitę. Mes jau tai darome, tai linkus randate video prašyme, o mūsų epizodą pristato eneba.com, kur jūs galite rasti žaidimų mažiau nei $10. Štai, visas puikus sąrašas. Tas pats GTA dabar mažiau. Imat ir ateina. Įvairių žaidimų, simuliatorių ir taip toliau. Nepamirškite, kad neneboje galite pardavinėti savo nebenaudojimus kompiuterinius daiktus. Pereiti žaidimus fizinius, klaviatūrą nebenaudoji parduok, pelę parduok, jeigu nebenaudoji, vaizduškę, monitorių, patį kompą, bildą parduok. Arba susirask ir nusipirk sau. Už patį pirmą pardavimą eneboje, enebo jums siūlo net 5 eurus dovanų, kuriuos galėsite išsigryninti arba išleisti jų tinklapyje, jeigu pirksite kokį nors žaidimą. Eneba.com, svarbiausia, kodo nebėra. Norite gauti papildomas nuolaidas, spauskite linką, kuris yra video aprašyme. Važiuojam pažiūrėti, kaip sekėsi Gintariui SDRP serveryje. Wow! Ei! Agirdi! Alo! Gerą vakarą. Gerą dieną. Ko, jūs nekelat ragelios? Aš nežinau, pas mane čia kompiuteriukas meta, kad iškvietimas gal. Supratau, nes aš čia jau laukiu vis vakarą. Žiūrėk, aš nežinau, kur tiksliai važiau. O reikėtų žinot, nežinau, gal tu vis tiek čia vežiuoji žmonės pirmyn atgal, gal žina, kur ir įsidarbinti darbą. Aš žinau, vištas pagaudyt gal nori. Aš nežinau, o čia jau ir rimts darbs ar normalia moka? Nu, po vieną eurą užvežti. Nu, nežinau. Nu, nuvežk, končiai jau. Palisėjęs, normaliai pats. Jo. Rodo, sustojom. O čia darbs mūna? Ne, nedavažiavom. Kas buvo? Kuras baigė. Ek tu na... Kon padar... Ek tu p***. Niek aš nedariau. Ramus. Klausykit, galit gal pagelbėti, čia net nelaimė. Palaukit. Man taksių vairuotojai reikia, aš gavom pranešimą, kad vedimai neblaivus vairuotojas yra. Kur toks? Nežinau, kažkokį keleivį vežė. O čia su laikyms, kas čia? Ne, mes gavom pranešimą, kad taksi vairuotojas yra neblaivus. Žinokit, aš nežinos dėl bičiulios šitą. On su manim vežė, dabar on sakė iki darbo. Viš, gaudys kažką. Jo, ons. Aš galima bus papūsti. Nu, gerai. Šitą galės pūsti, pūsti niektų visur, kur tu nori. Ai, nu aš paimsiu tada. Jeigu jau patestinė, tai galiu. Ne, matot, gavom pranešimą, kažkas tai patikrins. Nu, išsiai, prasipūti. Puskite, kol jūs įsitikės. Ai, šiais įvėliau, brema, nesamonis kažkaip. Oho. Tu kas čia yra pareigūna nustebot? Ranką, dėk už nugaras. 3,5 promilės. 3,5 promilės. Alek, tu na... Rimta, 3,5, jums monim vežė. Jūs daiktų kažkokį iš mašinos turit pasimti. Aš neturiu, bet ar jūs monim čia paliksi dabar? Ne, aš jūs nuvešiu, kur jau reikės. Bet agirdi, davai susidarom tai, kad aš tam agirdi. Visiška neatsakingam jaunuliu nesuskolings. Krai, šiuo atveju nežinau. Atsiprašau. Užsisvajojau, biškiai. Nu, svarbu, žinokit, viskas sveikas, gyvas. Ne, nu sveik, nes aš iš tikrųjų biškiai, bet ant su tėvų kvapą neskleidė, atrodo, ar užvalgys, kaunurs buvo.
O jūs žinot, kur tas vištas yra? Šiaip netoli yra, čia dar keliasdešimt minučių ir naisi. Ne, tai nuveš. Tiesiog nuveš. Į gal mums, kur mums sėsti, į galą? Ar... Tai galą turi priekį, čia jau nieko... Nu, dėkom. Pirmas iki gyvenim iš tikrųjų šitą. Policijos mašinos sėdu, žvelgu pro išdaužtą longą ir esu nesulaikyts. Aš jau, Lina, kap, launa, Luna. Aha. Dėkau tau už pavėžėjimą. Žiūrėk, kai nemokam atvažiavo, tik su rizika. Nu, nieko, viskas tvarkas. Gerai, susitvarkyk longą, nes žinok, kad nepertrauktų uragans. Dėkai, dėkai. Kokį narvą. Dabar tau. O žiūrėk, aš galvau, kad čia gaidys atvažiavo, mano. Oi, atsiprašau. Koks tu raudonas čia? Neįsižeidžiu. Atsiprašau labai. Kažkur sakė, čia darba yra. Yra darba. Aš šitą poną kreipkite, sakė, nori savo atsidaryti kažkokią kompaniją. Ne, ne, aš. Davai, aš nupirku iš tavęs 10 vištų. O čia labiau į direktorių panašu. Atsiprašau, galiu žiūrėti. Žiūrėk, kad tu žiūrėk. Gerą vakarą. Gerą vakarą. A jūs čia gal viršininkas? Viršininkas tas senolis ten, kur laukė sutikot. Ar girdėt? Aš jau tas. Aikite šią visi greitai. O, čia tu matėjukai. No, deduka, kas čia buvo. Nu, nieko, atvažiavo, nori mano visą pirkti vištas, pirkti narvus, pirkti viską, aš nieko jam nepaduosiu. Jeigu dar tas pašlemėkas atvažiuos man į ūkį, aš iškviesiu policiją, jis bus surakintas ir jam bus įdėsiu į narvą jį ir visi gaidžiai. Kapos, mano. A čia apie kurį tu čia kalbi? Mat, aš visą plaukį tą blondiną. Aš? Ai, ne. Daužį. Ką? Šekna daužyti ant tą. Jis man daugiau kroto čia neknis atvažiavęs. Aš nebegaliu, man širdis suslos. Koks geras! Koks geras, senukas! Turėjo aš manęs vištų pirkti, bet aš atsiminiau. Žinai, ką motė juk. Jisai pas mane dieną buvo atvažiavęs ir nupizdino vištą. Jisai krovėsi pas savai bagažinę. Aš patikrinau, pas jį buvo keturios vištos bagažinėje. Koks gerulis. O tai kas tu dabar esi čia? Nupotkinai, kaip atrodo tas... Aš irgi tai jį matei. Čia tas pats tipo vištavagis, čia kur iš manęs buvo pavadintas. Taip, taip, taip. Ar tai kur mūsų šerifai, deduk? Aš nežinau, aš galvojau, čia šerifas kažkoks stovi. Ne, aš ne šerifas, aš iš tikrųjų su anūku, kaip supratau, šnekėjau. O, čia prašau, tada aš netrukdėsiu jom. Ne, aš visi normaliai. Tai tu nori darbo ar ne, o ko tu nori žmogau? Aš galiu jums gauti darbininkų. Nu, man patinka, tu matėjau, kad su juo gal pašnekėk. O kas tas ir? Brūžina kitiem žmonėm, kad darytų žį dalyk. Ne, Onutė man brūžina į klyną, kad man kitiem būtų gerai. Bam, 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 bam. Jauga. Man atrodo, aš pataikiau būtent tai, ką ir norėjau. Sau. Mums reikia perengti interį, sorry. Netinka jam šita apranga. Su žurkeliu viskas šygi, bateliai, niekas kol kas neišlenda, biški susiglamžis, biški ne. Gerą vakarą, Zdarovo. Gerą, gerą. Ko čia rekaliuką, ko čia skaita? Mechaniuk apskaita, žiūriu, kiek įrankį sunaudojom, ko trūkst, ko nušpirkti. A, naktinė čia, vakaras į vakarą, darbuojatės? O reikėt biški perdažyti mašiną, nežinau, kiek čia trunk. Trunk tai greta, bet reik važiuoti ten į dažym kamerą. Tai gerai, a neturi čia kameras? Dažym kameras, tai čia ir važiuojam per keimą. A, iš galo užvažiuoti kažkur? O, atsargia, a čia štai važiuoti? Čia. Dabar ar tau? A, įsoksi. Įsoksiu, b***. Ne, veizėk, gir, bet jeigu be jau, rimta šitą normalę. Jauda, ko tumsiau? Iš kvietėms, palauks iš kvietėms. Ko tumsiau, jauda? Kiek dažims kainau čia? Ne, gir, drauguž, jeigu rimta, nu... Jauda, tumsi, ne kokį. Jau, pat tumsiaus, dėk savo nuožį ir ko tumsėsini, tu geriau žina. Kanakt mums, blecha, nematyt. Nu, opa, jauda. Ne, vis tiek raudonas atšvaits kažkoks sen. Nustoga. Eina, nu ne, nuimti. Kap tai ne, nuimti. Nu va, veizėk, dabar jauda uždėję. Pasakys Petrauką nudažytų. Nu tai davai, su Petriuku, tu... Blė. Šitą paimką girdė, tuos 900. Gražu pasilik, bet žiūrėk, ką persidažyti normalia. Gerai, bandysim, jeigu naišęs atidaus pinigus atgal. Žiūrėk, aš saskaitį išrašysiu, turėtų persidažyti. Nu mėginam, o tai... Palauk, o mon 900. Gražiai insu. Dabar man tik užsimokėti sąskaitą. Na, aš sumokėjau, tu čia į kurį telefoną įkreti į to bank sąskaitą. Jo. B***, kad čia nesuprunt, ko dara. Pirmą dienį te dirbi. Aš dirbu jau antrą savaitę čia. P***i, b***i, nesusigauda. Susigaudavo, aš esu dažiu ton mašinį, bet kad čia kažko nenusidažas, tas raudonas atspalvis nenusijėm. P***, n***, gražink pinigus, jo mon žmonės, lauk, b***, morek, važiau. Kapsus to sąskaitą dabar bus. Nu, aš atvažiuosiu pas jums. Davai grinus atidau. Mums lauk žmonės. Prašom, paim. Dėkau šitą, n***, esu, bl***.
Da tu mu 450 skolojasi. Gražins viršininkas. Na. Who's that motherfucker anyway? I'm guessing it's the fucking same guy from Twitter, aren't you? Tu iš Twitter? Jūs čia angliškai dabar su manim šnekėsit? I mean, the only way we can fucking talk is... Who's that clown, man? You said there's gonna be a serious fucking conversation. Dude, that's what I fucking thought, man. He said he the top G in the... Again! Whoa, raminamės, nusiraminkit. Ah, so what's the issue? What's the job? I could see on the Twitter that you were offering some jobs. Darbeli! Suprantate, ne, manim, ar kažkas? Probably, man, if I'm talking to you. Nes aš beiškia angliška ten, es gyvenks užsinišį, na. Gerai, patsana, žiūrėk. Aš labą vėlaus, kai jūs suprantate, manim. Gaudote, ne, ko sakau. Man keista, kai jūs iš tikrųjų gaudotės, ko aš sakau, žemai, tai, nu, savo šitą. Aš net ne lietuvišką, normaliai, aš ne. It's kind of fucking hard, man, but, you know, we gotta motherfucking talk some way, because motherfuckers need some fucking money. Tai jeigu pinigai, ne, pat tu neskubink, man. Aš irgi angliškai suprantu. Ir dalyką, bet aš no speak good. Į paprastą dalyką. Mums reikia susitarti su... Aš ieškau žmonių, kad reikia padėti biškį prasisukti miestį ir su ieškoti. Šturi ir unkiukų. Aš galiu pasakyti, kur gal išpešti dalykų. Šitas, tu kėsės darba visės. Užkabindum už galvėlis čia... Vein skits kremt iš kart. Be veizėk, aš iš tikrųjų turiu porą mantirovkių. Su to mantirovkim gan lengva galėt kabinėti vein dalykėlį. Ir ten būn, žinok, žmonės gaun siuntinių, žmonės gaun daiktų. Keletą trakenus gali kartas į pasipelnyti. Aš apie to išneku, bet jeigu aš jums dausiu tas mantirovkis abim po veiną. Apa pastatys mašiną arba važiuojam kartu. Aš nesipurvins čia nagų. Moreak žmonių, kas padarytų. Aš pavairausiu. Jeigu prilieks policija, aš sušnekysiu anas, bet jau jūsų neužstosiu. Okay, so basically you need to do some fishy job. So you were looking for people on the Twitter to do that. Now you saying that we still gonna have to dodge the police. That sounds fishy, man. That sounds stupid plan, man. Listen, how much money are we talking about? Nežinau, kokių pinigų, nieks nedaus tau pinigų. Rondam dalinamės. Aš vežiuoju, jūs plešat. Wow. Kas čia, iškeitės policijai? Kas čia per garsą? Gera, veizė, gangsterė, aš supratau jau miesteliaus, čia jūs vadovaujat kažkų mėgint prasukti. Bet žiūrėk, čia ne ta čia derstva daros. Aš jums siūlau įrankis, aš jums siūlau veitą, aš jums parodau, kur galit rasti įdomių dalykų. Akšėgi čia, matau čia burnuojatės, aš jums parodysiu. Sėst pas mums į mašiną bejuosit. Fuck that, man, I don't care, I could fucking slice you up with like a motherfucking water bottle, man. Jau čia nes, atsisėst, kur, sėsk už savo mašiną, sek iš paskos, parodysiu. Hey, motherfucker, I just gonna have to tell you one thing. If you're gonna try to screw us, I'm gonna break your bones patikėk, myself, okay? Patikėk, again, bahurs, aš iš karto tau sakau, nemėginsiu aš čia nieką apgauti, aš neplanuoju nieko padaryti, tik pasakau, kad galit prisidirbti. Užsidrenkiau to mašiną, nervuoju. Ne, kreipkit dėmesį, nervus paėmė. That's for sure. Akšėkit, vyruką, parodys vien įdomų dalykėlį. Esi mat, kad tos laikraštinės kartas siuntins paleik žmonės? No. Palauk, nusankrižą nuvažiaus, tai... kas ten dar toliai yra. Pristok, agir, su balt, Mike, arčiau. Yeah, it's a two black dudes just standing next to the street and no ginger guy trying to break in the mailbox. Paikį, čia jaukus, agir, gerą, supratom. Nebuvau, ne... I'm just having a beer here. Atsiprašau, gerą vakarą. Gerą vakarą, kas čia vyksta. Ten, matot, kažkam pagalbas reikia, ten ir sužeistų žmonių, o priekį toliau pavažiavus. Ta praneši, kad įsilaužinėjai, tai pašto dėžutės. Koks pašto dėžutės? Nu, kokias. Kas praneši tau? Lėnai. Ten, untavo, tai toliau. Hey, yo, fellow officer, do you have some fucking water, man? Aš turi, aš pavaišins tavį vandenukų, žiūrėk. Okay. Ten toliau, pasakyk, kad ten kažkas įtartina vyks. Explain it to me how the fuck they find out that you're trying to break it. Nežinau, n**hui, bl**t. Kur tau draugelis? Oh, he's coming from behind, anyway. Paskundi jaučiu. Way too many snitches, you know, around the city, anyway. Ne, jūs čia pa... Tu prieausiais yra laikę ronką, draugelis nekaziulina? I'm not sure, I wouldn't trust him too much. Jo, girdi. Ne, p**t, tu niek prot, niekam neskomina. Pats neturi kartas, b**t.
policijos prisirišt prie savęs. What do you mean I'm fucking calling him Tadio, man? I stopped calling him Top G. He looks like a adherent to me anyway. I'm fucking using sarcasm, blood. Don't fucking holler at me. Už dviejų dienų skombinsis, man. Okay, adherent, give me your number. Numerį tu iškart nori? Nu, davai. Galvojau, vizitki tau daus. Turi mano numerį. Kap tu prisistatysi? I'm the Marcus, man. Užsimerkis? Kap? The Marcus. Ai, the Marcus. Gera, davai, ką nebūtum užsimerkis. Lauks skumbučių kelių dėjų bėgė. Sakysi, reik daugiau. O tuomet jau galėsi pardavinėti įrungius, kam nors. Gerą vakar, pacana. Vienas popieriaus atliekos gavau. Vieną, o, rado gauti du naudingus daiktus. Nes būna kiti nenaudingi daiktai. Ką aš radau? Popieriaus atliekos. Mes galim jas tekinti 5 vienetai. Policija privažiavo. A, vis gera, pareigūns? Nėra gerai. Kas nutik? Pranešimai yra. Kokį pranešimą? Kažkoks vyras laužosi paštą dėžutį. Žalti į tumoną. Kieno čia mašinė nežino? Buvo mašinė. O tai netulinai? Nu, jeigu matė ištiną, tai jau. Nu, taip. Čia buvo pasiparka, jis buvo nuėjęs iki bankomat. Nes ten prie ištisins negaliu statyti. Na, tiesa. Ar tai patikrinti iš... Ar aš galiu važiuoti? Važiuoju. Dėkau. Gerą vakarą. Jie gauna iškvietimus. Man atrodo, jeigu NPC aplinkui vaikšto ir jeigu tu vogi ar bandai plėšti prie NPC, jie gauna iškvietimus. Gerai, kadangi aš jau pradėjau rodyti, tai pizdu ir šiek tiek parodysiu. Pavažiuojam gal kur nors toliau. Sveiki, langą praverkit. Nu? Nu ir sakykit, kur lekat tokiais greičiais? Atsiprašau, nenorėjau. Ne, aš čia link rajoną važiavau. Rajon, bet žiūriu, sustoji greitį, tvarkingai, ne? Nu tai, a virš jau greitį? Nu, aš nežinau, mano akis neskaitiklį jau nepasakysiu, bet atrodo, kad tikrai ne lėtai važiavai. Galbūt, žinok, pareigūns. Dokumentukus pateikit, pasitikrit. Pažiūrėk, dokumentus priekinius langus žiūriu netvarkingas ir dešinė lempa išdaužta. Link mechanikų, gal važiuoji pakeliui, ne? Ne, pas mechanikus, aš nežinau, džentelmenai, jūs buvot pas mechanikus pats. Kur jūs mašin tvarkot, čia pasvietinis? Nu, aš mechanikus, dabar lygiai iš mechanikų. Ginteris Valinis, teisingai? Teisingai. Palauk, reik pasižiūrėti. Mašina, jo dokumentai tvarkingi. Gerai, prašau, paimkit dokumentus. Gerai, dėkau. Bet susitvarkykit mašiną, kad nevažinėsiu tokį techniką. Nu tai jau, nu. Musis dabar suburnint gaudyti. Tai lempą davėjai išdaužti ir stikau čia biškį. Kaime, ką buvau, žina, iš točkę. Pusbrolis paleido, tai reik susitvarkyti. Tvarkeli, gerai, laimingai. Nu, nu va. Konteinerius mes galime apieškoti, ne, nu, tipo, nu, paimam, paieškom. Konteinerį tikrai mums nieks policijas nekvies. O čia jau lauštis. Ir čia jau pravažiavo nulis daugtų tų dažiai rasti. Čia cėlos trys, žiūrėk, šitoj vietoj. Bet čia daug NPC, jie iškart skus. Duo, pis. Vis gera. Nežinau jau, autobusą gal galite autobusą išvaryti? O kokiu tikslu? Gavom įspėjimą, kad yra tuštinamas pašto dėžutės. Buvo minėtas raudonas autobusiukas. Tai kadangi atitinka spalvą, galimai norim tik patikrinti. Ką mano autobusiukas nėra raudonas? Nu, ne, į atspalvius jau nesileisti. Gaunamas net paličiai įsilaužę, jūs vėl čia nais. Nelabai supratau. Gal galima aptikrinti autobusiuką? Nu, kad nelabai. Aš nelabai supratau, kokį prietiką. Kas atitariamas pašto dėžučių vagystėmis kol kas, nes atitinkat nurodymus, tai norėtume įsitikinti, nes autobusiukų raudona gali būti ne vienas, bet vienas iš jūsų irgi raudonas. Nu, kokios spalvos? Ir pasakyk, kad ne raudonas. Ne, nu tai žinai, iš kadros chameleonas pasidaręs, vis tiek, akšink pareigūnsi tau pusį. Nu, pasakyk, ar raudonas. Šešėlį ne raudonas. Iš tos pusės gal šiek tiek ir raudonas, bet žinai, dabar... Šiek tiek visiškai raudonas, kaip iš... Bet pasivaizdėk, saulį pradėjai kelti prieš tai net nebuvau, saulį dar ir rytmėtė. Tai gerai, bet žmogus, kuris matė, kuris perdavė informaciją, galima ir matė iš saulėtos pusės, dėl to galima ir atitinka. Tai kad saulė dar nebuvo pakilus, dabar tik kol mešnekėjom pakilo. O kokius valstybinius numerius registravo mašinų? Galima pastiprinimą prie parduotuvės aikštelė turi įtarimą dėl pašto dėžučių, norėčiau apžiūrėti automobilio galą, bet nesutinka. Ne, aš ir nedaug leidimų, jeigu ir tau pastiprinims atvažiuoju, tegul atvažiuoju, jeigu nori pagrindinis viršininkas. Atitinka šiek tiek apibūdinimą. Nu, tai gali apsitikrinti tą mašiną, aš jau pažįstu. Nu kam, kokį tikslų mašiną reikia tikrinti? Sakė, kad buvo kažkas. Nu, nieko nebuvo. Aš gal užrakinsiu savo mašiną, dėl viso ko čia jau brakaliau visą aplinko. Aš nedaug leidimų. Sulaikykit įtarimai. Pilietė,
Prašom rankas ir už galo. Veidu prie mašinos, apsisukit, bus atsilaikomas mašinoje rasti laužtuvai ir įrankiai skirti atidarinėti kažkokiam priemonėm. Ta prasme. Atrakinkit mašiną, kodėl vėl užrakinat. Buvo du laužtuvai ir montiruoti. Tai atitinkat kol kas visus nurodytus apibūdinimus įtariamojo vagies. Mes susitvarkysim, kolega. Grįžkit prie... Supratam. Koks ten buvo vardas? Ginteris, ja? Ginteris, nu. Praverkite dar galą, prašau. Kietis dalykas, aš iš vis nelabai patenkinsies, kad be mon leidimą į mašiną lendat. Kas yra? Alauštus ir nelegalus įrankis. Čia šautukų grada. Paklausyk dabar iš šono, kaip skamba. Gautas pranešimas, kad yra paginėjimas pašto dėžutės ir pastebėtas raudonas autobusiukas vis dar prie jų. Patikrinus raudono autobusiuko bagažinę, buvo rasti du laužtuvai montiruoti. Ar neskamba per daug įtartinai? Ne. Paklausykit, kolegos, ką jis ten sekė, dar susilaikėt tokį amerikonis. Atvažiuok su to amerikoniu prie aikštelis. Bet tipo, įkybo ir tie? Nu va, man atrodo, vagį bus pagavę. Tai nepykit, poni, nepykit. Kolegas, pasikaršiau. Nu, jis tą tau radau, esi piniginė, laužto, montiruoti. Visokis pat įrankis. A čia gal tu tam dirbi gal? Ir gal bliuoji agurkus. Jis anglis kažkoks, kalba savo kalbom. I've seen this guy before, what the fuck you talking about? Ar nepažįsti, Ana? Kokie guy, you see, you work? You who guy? No, I don't work any guy. Bet tos durnis, žiūrėk, supranta lietuviškai, bet nekalba. Daba, a kaip galai dabar, žiūrėk, pasijai laužtovas matyruoti. Aš laisvus jau. Je. Atsikai, laisvas, kai triusi kugumą. Nu, davai, laimingas tada aš.